O, blemba, jo, tai čia vėl jau braisgalinė, jau čia stversisai mus. O, kai... Ką? A! Tai kur manai, tai eik, tu daidžiu, tai mane uždari. Vat... Ar girdėjai apie Aneba? Nutišku, kad girdėjai. Aneba.com – tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti žaidimus geriausią kainą, bet ir parduoti savo nenaudojamą gaming amuniciją. Taip pat Aneba kiekvieną savaitę jums yra paruošusi įvairiausius išpardavimus, todėl nepamirštum reguliariai pračekinti jų svetainės, kad nepraleistumėte geriausių dealų. Be viso to, su kodu BEGEDIS BE EI gausite papildomą nuolaidą savo pirkinių krepšelį. Visas nuorodas ir nuolaidos kodus rasite aprašyme, o dabar gero žiūrėjimo. Labų dienų! Šiandieną tęsime Poopy Playtime. Tai yra Poopy Playtime. Jo. Važiuojam. Okei, tai praeitą kartą pabaigėme ten, va ten, kur mus pradeda gaudyti. Jis iš ten išlenda, mes bėgam į tuos ventus ir tenais mus iš vien gaudo. Nu ką, nebloga pradžia laukia. Važiuojam. Ateik čia. Gerai, bėgam. Dabar į ventus ir ten, aš kiek atsimenu, mus iš pradžių uždarys kažkur, ane? O blemu, čia tiek tamsu. Oh my god. Gerai, bėgam čia. Girdžiu aš jį, tada jis čia išlys. Jo, o sveikas, čia uždaro, čia rašo don't ir aš nežinau ką daryt, nes daugiau niekur nėra kur eit. Aš pabandysiu čia nusukt, okei. Skylė, nežinau, krentu į tą skylę, tebūnie. O dabar jau nežinau, kas čia bus, aki čia nebuvo dajęs niekada. Oh my god, tikiuosi, kad gerai čia bėgu. O dieve, what? Negaliu nuėti. I need you alive. Aha, man irgi reikėtų manęs gyvo. Gerai, antras dublis. Lemba, aš nejaučiu niekada neveriais iš to lygio. Va, išlenda, aha, dabar don't, aha. Lekiam, sukam čia, tikiuosi. Gal čia bandyt peršokt? Ne, nereikėjo, okei, bėgam toliau, bėgam. Bet tai aš realiai vėl ten pat bėgu, gal man čia nereikėjo eit. Gal čia pasuk kažkur galiu? Va, okei, radau. Tikiuosi, kad čia bėgam. Reikėjo pasukti jaučiu. Ir vėl buvo posūkis. Čia labai daug posūkių, aš nežinau kur bėgt. O ne, mums reikia tą skylę. Gerai, nusiraminam. Neatmysiu, jis gando mano riksmo. Čia tiek daug visokių raizgalinių reikia atsimyt. Nu gerai, bandom. Kada persim šitą lygį, jau biškį noriu puzzle. Čia iš karto stresas nuo pirmų sekundžių. Nu šikniau, ateik. Okei, ir vėl viskas kartojasi. Veiko šūdo gabalę, einam čia, sukam čia. Labai buvo susikarsas, kai svejasi. Gerai, bėgam čia. Jo, čia, ir tada čia kažkur reikės pasukt. Va čia, jo. Ar tikrai čia nuėjom? Nu tikiuosi, kad čia. Tada einam galą ir ten gale lendam į tavo raudoną, ne? Aš tikiuosi, oh shit. O blemba, jo, tai čia vėl jau braisgalinė, jau čia stversisai mus. Tai mane uždari. Vat... Tai kaip pereiči tą žaidimą? Prasme, tai kur man eit, aš čia išbandžiau beveik visus kelius jau. Nu gal ne visus, bet... Aš čia noriu pasakyti, nuo šiol visą laiką, ar bus toks žaidimas, kad reikės bėgti nuo jo tiesiog... Ar jau baigėsi puzzle partas? Gal reikėtų skaityti, kas parašyta iš tiesų? Okei, lendam čia. Gal į kitą pusę bandyt, bandau... O, išdaryta kitą pusę, okei. O va čia dabar bus blogai, va čia kažkas užsidaro. O dieve, tai visur uždaryta, tai ką aš turėčiau daryt? O, atidari, davai šikniau. Atidari, stop dangerous, nesvaik. Jaučiu, kad aš blogai bėgu. Jaučiu mane, o, okei. Gerai, esam kažkur, kur dar nebuvom. Žemyn šoku. O dieve, tai aš nenoriu atsisukt. Oi. Get up. Žinai ką, pats get up, pats yra. Gerai, tai dabar žinom, kad tos durys kažkada tai kažkaip atsidaro. Tada mums reikia padaryti kažką su rankom, kol jisai mūsų nesuvalgo. Oh my god, čia koks įtemptas žaidimas, aš išprotėsiu. Gerai, išlenda vugis, bėgam nuo vugio. Miciau. Baik. Atrodo, turėtų būti nebaisu, bet vis tiek baisu. Gerai, čia išlenda, einam čia. Okei, dabar lendam į tą skylę. Dabar čia bus kažkas labai negero, kur nespratau, kas čia įvyko iš viso aš. Aha, čia uždaro. Ir tada turi atidaryt. Atidaryk. Bėgam. O dieve, kaip čia lėtai bėgasi. Greičiau, prašau.
Ok, žemyn, žemyn, žemyn. Ir dabar reik tą dėžę. Čia mėlyna, čia raudona. Ir kaip traukti? O? Va, turėk. Turėk, turėk, gaidį. Viso, viso gero, mirk. Šikt, kaip škrypiai. O, gėliai, žiūrėkit, man tos gėliais reikėjo. Čia chapter 1. Kai pradėjome žaidimą, sakėt, man reikia rašti tą gėlę. Bet tas šūdžius tikrai dar prisikels. Aš esu įstikinęs. Kur jisai dingo? Ar jis ten kažkur? Gal ne. Nu gerai, pagaliau truputuką ramiau pažaisim. Papazlensim savo fainą išmainą, ja ne? Ok, tai jau čia... Einu pa šitą gėlę. Ten parašyta no run, stop, go back. Geras ženklas. O, gal telikas kažką gero parodys. Deja, neturim kasetės. Ar aš galiu eiti kažkur kitur, ar čia tik tai eiti kur reikia, galiu. Jaučiu, kad tik tai kur reikia, žinokit. Nu gerai, einam čia, kur visai nekrypi žaislai ir parašyta, kad ma... Neit. Eina savo, duokit dar biskį pabūt ramėjimą, prašau, maldauju. Netrodo smagiai čia. Sveiki. Atėjau su taika, jeigu galėtume nesipykt, būtų labai gerai. Aina savas, pažiūrėkite tą tunelį, tikrai kažkas jame nutiks. Ne, tikrai kažkas bus, tikrai kažkas bus, tikrai kažkas bus. O tai aš tą gėlytę radau, neradau, aš nesuprantu. Ne, čia kokių kasečių ar kažkų. Ne, nu okei. Okay. Žiauriai čia krypi, aš bijau. Shit, pupi. Labą dieną. Kaip gyvuojat? Ar man reikės bėgti nuo tavęs? Gal galim susitart kažką, kad nereiktų. Shit, jau prasideda mėšlas. Jo. Ar galim draugaut? Nu, tipo, kaip draugai. Chapter 1. Opa, baigėm pirmą chapterį. O tai, tipo, nėra antro chapterio, tu nori pasakyti? Ar nori pasakyti čia viskas, čia visas žaidimas? Tai kokio ilgumo jūs video žiūrėsit 5 minučių? Jūs tas tai jaučiu ploja rankom. 12 minučių medžiagos turiu. Aš tikėjausi, kad čia bus dar daugiau chapterių. Special thanks to Jonah Bellana 9R. Tai jo, čia visas žaidimas. Jeigu spaudžiu play, new game tik tai. Nu. Tai tada biškį abino pasakyti apgaliu. Tai, ką čia su jums dar paveikus, ko laiko turim? Tai kiba viskas, aš nežinau. Šitas video bus žiauriai trumpas. Tai ačiū, kad žiūrėjot šitą baisiai trumpą video. Galėjau tiesiog padaryti vieną epizodą, bet aš maniau, kad čia bus daug daugiau. Tai pasilikau antram epizodą, aš maniau, kad dar bus ir trečias epizodas šito žaidimo. Žodžiu, nežinau, norit katiną pamatyti. Miciau, pratemk laiką man iki bent 8 minučių. Prenumeruokit, paspauskit laiką, paskambaliuokit varpelį, pračekinkit narystės, pračekinkit Miciaus Instagramą ir ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam įvertinti šito video ir kaip visada iki greito, turbūt aš atsisveikinu su jumis, Mr. B. Gėdis jums starė ate. Nežinau, nežinau, žodžiu, sorry už trumpą video, iki.